Draugai, susipažinkit, čionais yra mergaitė, vardu Kornelija, jai dabar yra nepilni 3 metukai. Prieš pusantrų metų jai buvo diagnozuota, dar kartą kaip vadinasi? Spinalinė raumenų atrofija. Spinalinė raumenų atrofija. Tai reiškia, kad teoriškai vaikui, kada sukanka šiek tiek daugiau negu metai, jinai turėtų vaikščioti, bėgioti, kažką daryti, bet jinai dėjėtų neturi. Čionais yra Kornelijos mama. Po kūčių buvo suprasta, surasta, kad amerikiečiai, tai yra JAV mokslininkai, atrado kažkokį tai vaistą, kuris ne tik sustabdo šį lygą, bet ir ją pagydo. Bet kaina yra 750 tūkstančių dolerių. Draugai, jūs tik susimastykit, čia mes yra tokie dideli skaičiai iš tikrųjų, bet vienam žmogui tai yra labai daug. Valstybė to kol kas negali paremti, kol kas negali finansuoti, yra bandoma ir per televiziją, ir per visas kitas medijos. Medijos šaltinius tai padaryti, kažkur surinkti pinigų. Šiuo metu yra surinkti 10 tūkstančių eurų, suprantat, kad tai yra procentaliai labai labai maža suma. Bet šiaip 10 tūkstančių eurų yra labai daug. 750 tūkstančių didelis skaičius vienam žmogui. Bet jeigu mes visi susidėsim, bet jeigu mes visi, sakykime, jūs mane žinot, pažįstat mane jau N metų, mes Facebook'e turim virš 40 tūkstančių followerių. Įsivaizduokite, jeigu kas, bent jau kas antras arba kas dešimtas žmogus bent jau po vieną eurą paukosim, tai mes gausim dar 4 tūkstančius. O jeigu kas antras, tai dar 20 tūkstančių. Mes pamažu, žinokit, ir surinksim. Pasižiūrėkit, koks gyvybingas vaikas. Tėvai iš tikrųjų nepraranda vilties. Pasižiūrėkit, visiems laimingi, visiems pozityvus. Mes bandom iš tikrųjų visais įmanomais keliais surasti pinigus šitam vaikui. Aš pas labai atsitiktinai sužinojau apie šį atvejį, mane tiesiog užtagino ir, sakykim, taip, paprašė pagalbos. Nes žinau, kad jūs mano publika esat adekvatus, mes rinkom su jumis vaikams, mes rinkom su jumis globos vaikų namams pinigus prieš naujus metus. Matėt visą ataskaitą, matėt visą video, matėt, kad pinigai nenuėjo kažkam tiesiog į kišenį. Mes padarėm gerą reikalą. Draugai, padarykim dar kartą gerą reikalą. Aš visus rekvizitus iš tikrųjų paliksiu ir čionais video apačioj ir aprašyme. Jūs kaip dabar pamatysite, yra sudarytas specialus fondas, tai reiškia, kad vėlgi nenusės pinigai kažkur tiesiog kišenėje į tėvų ar dar kažkokių tai instancijų, viskas nuės iš tikrųjų šitam vaikui. Padėkime ir jūs žinot, kad mes esame tiek stipri nacija, ant tiek stipri tauta, ant kiek mes esame vieningi. 1 euras, 2 eurai, 3 eurai, kas gali saugaisti 10, galbūt 20, galbūt gali kažkas ir 100 eurų, nesvarbu, bet pasmūkime pamažą pinigų sumą, mes visiems padėsim, bent jau pabandysim, draugai. Aš jūs skatinu tiesiog pasižiūrėti į vaiką dar kartą ir bent jau pamažą darę, visi surinksime, bent jau kažkokią tai sumą.